Gera šiandien matyti jūs visus šį nuostabų sekmadienį. Ir šiandien matai, jau taip gaunasi šį savaitgalį, kad Dievas šiandien kalba per vaikus ir vėl per tą patį 6-metį mūsų. Taip ir pradėsiu. Net nežinau, ką dar šiandien kalbės. Apie tą patį, tik tai kitą įvykį. Nuo jo ir pradėsiu, nes tai iš tikrųjų labai palietė mano širdį. Ir noriu ir su jumis pasidalinti. Gal ir jums bus brangu. Šį praėjusį penktadienį, tą penktadienį vadina anglai kaip Good Friday, ar ne? Mes vadinam lietuviai didysis penktadienis, man atrodo, taip vadinam. Reiškiasi, vadina Good Friday. Ir Darius ryte girdžiu, kalba Timotiejui, mūsų 6-mečiai, sako, Timotiejau, šiandien, sako, tas svarbus penktadienis, žinai? Ir sako, šiandien Jėzus numirė. Žinai, Timotiejau, šiandien Jėzus numirė, va tą penktadienį. Ir aš taip žiūriu, Timotiejaus veidas taip pasikeitė, taip labai susikaupė ir aš taip matau, masto, jis kažką jam kažkas neaišku pasidarė. Ir jis taip mąstė, jis sako, tėti, o tai kodėl žmonės vadina tą penktadienį Good Friday? O kas čia gero? Jėzus numirė šiandien, tai kas čia gali būti gero? Koks čia Good Friday, joks ne Good Friday? Ir jis taip supykęs, pasipiktinęs, aiškino, kad čia joks ne Good Friday, čia nesąmonė kažkokia, ne Good Friday. Jeigu Jėzus šiandien mirė, kas gali būti good? Ir aš klausiau, ir man taip širdį suspaudė. Aš atsisukau, sakau, Timotiejau, žinai, čia yra pats geriausias penktadienis, koks gali būti žmogui. Mums tai yra pats geriausias penktadienis. Iš visų dienų, kokios gali būti, Dievui jis nebuvo geriausias, bet mums jis yra Good Friday. Ir šiandien žiūrėdama į tai, aš tiesiog noriu naujai, gal kad mes pažvelgtumėm, naujai Dievo šviesoj pažvelgtumėm į tai, kas įvyko ant kryžiaus, į tai, kas atsitiko ir ką tai reiškia tau ir man. Kaip šiandien kalbėjo Darius apie dėkingumą, aš tikiu, kad dėkingumas iš mūsų atsitraukia, kai mums akis susimerkia ir mes nesuprantam iš tiesų, mums vertybė susimaišo. Kada mes pradedam žvalgytis į tos pridėtus nesvarbius dalykus, tai nesungiai tie patys svarbiausi, brangiausi dalykai jau užsigožia ir mes net pažįstam teisingų dalykų. Bet Dievas yra su mumis, kad mes nepaklystumėm, sako. Ir jeigu matai, kad jau neturiu už ką dėkoti, tada tik aiškiai supranti, tiesiog nematau ir tiek. Atverk man akis naujai matyti, taip kaip tu matai dalykus. Ir aš tiesiog noriu, kad mes perskaitytumėm Evangelijos pagal Morkų 16 skyrių paskaitysim. Ir aš porą dalykų šiandien iškelsiu, atnaujinsiu. Sabatui praėjus, Marija Magdalietė, Marija Jokūbo motina ir Salomė nupirko kvepalų, kad nuėjus galėtų Jėzų patepti. Labai anksti, pirmąją savaitės dieną, pasakykit garsiai šitą, labai anksti. Pirmąją savaitės dieną, ar saulį tekant, jos atėjo prie kapo, toliau jau nekartokit, aš skaitysiu, ir kalbėjosi tarp savęs. Kas mums nuritins akmenį nuo kapo angos? Bet pažvelgusios pamatė, kad akmuo nuristas, o jis buvo labai didelis. Įėjusias į kapo rūsį, išvydo dešinėje sėdinti jaunuolį ilgais drabužiais ir nustėro. Jis joms tarė, neišsigaskite, jūs ieškote nukryžiuoto Jėzaus Nazariečio. Jis prisikėlė, jo čia nebėra. Štai vieta, kur jį buvo paguldę. Eikite, pasakykite jo mokiniams ir Petrui, jis eina pirmą jūsų į Galilėją. Ten jį pamatysite, kaip jis jums yra sakęs. Jos skubiai išėjo ir nubėgo nuo kapo, nes drebėjo ir buvo apstulbusios. Persigandos jos nieko niekam nesakė.
Prisikėlęs anksti rytą, pirmą savaitės dieną, Jėzus pirmiausiai pasirodė Marijai Magdalietei, iš kurios buvo išvaręs 7 demonus. Ji nuėjo pranešė jo bičiuliams, kurie liūdėjo ir verkė. Tie išgirdė, kad jis gyvas ir kad ji pati jį mačiusi. Netikėjo. Po to jis pasirodė 2 iš jų kelyje į kaimą, tačiau kitų pavidalo. Ir šitie sugrįžę pranešė visiems kitiems, bet ir jais anie netikėjo. Pagaliau Jėzus parodė visiems 11, kai jie sėdėjo už stalo. Jis barė juos už jų netikėjimą ir širdies kietumą, kad netikėjo tais, kurie buvo matę jį prisikėlusi. Jis tarė jiems, eikite į visą pasaulį ir skelbite evangeliją visai kūrinijai. Kas įtikės ir krikštysis, bus išgelbėtas, o kas netikės, bus pasmerktas. Ir kurie tikės, tuos lydės šie ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis, ims plikomis rankomis gyvates ir jei išgertų mirtinų nuodų, jiems nepakenks. Jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Baigęs jiems kalbėti, viešpats buvo paimtas į dangų ir atsisėdo Dievo dešinėje. O jie ėjo ir visur pamokslavo. Viešpačiui drauge veikiant ir patvirtinant žodį lydinčiais stebuklais. Amen. Tai va, tai yra sekmadienis, tai yra prašytas tas sekmadienis ir mes išvenčiam šiandien. Ir labai įdomių čia tokių daug, čia labai daug įdomaus parašyta, kur galima tikrai visus metus iš vienos šitos ištraukos kalbėti, bet aš išskirsiu porą dalykų. Ir pirmąjį iš jų, va štai tai, ir tai yra be galo svarbu suprasti. Sako, žinot, kad pas Dievą atsitiktinumų nėra, aplamai gyvenime atsitiktinumų nėra. Viskas vyksta laiku ir vietoj ir su tikslu. Taip? Ir čia, aiškiai rodo, sako, 7 dieną, labai anksti ryte, kai dar tik saulė keliasi, kai dar beveik niekas neturi šansų kažką gero, blogo nuveikti. Dauguma dar miega tuo metu. Ir sako, sekmadienį, reiškia, sekmadienis yra pagal žydų kalendorių pirma savaitės diena. Pirma, ne paskutinė. Pas mus, kada šiandien dienai viskas pakeista truputėlį, yra paskutinė, bet pas žydus iki šios dienos sekmadienis yra pirmutinė. Ir kadangi mes tikrai netikim jokiais atsitiktinumais ir šita diena buvo Dievo pasirinkta ir labai labai su svarbiu tikslu pasirinkta, kad mes kai ką labai labai svarbaus suprastume, to laikytumėmės ir iš to širdies ir iš tos vietos veiktumėme. Žydai iki dabar tiki įstatymu ir daugybė žmonių tiki įstatymu, reiškia išgelbėjimu ir Dievo palaiminimu, Dievo priimtinumu, reiškia per darbus. Tu dirbi 6 dienas ir po to 7 dieną ilsiesi ir tai, ką uždirbai per 6 dienas, 7 turi ir valgai. Taip? Taip įstatymas moko. Stenkis, būk geras ir bus gerai. Taip ar ne? Sako, visos pasaulio religijos, visos tame tarpe ir krikščioniška religija, taip galima irgi pavadinti, iš to remiasi žmogaus pastangomis, žmogaus įnašu, kad galiausiai rezultate ateitų poilsis, ateitų priimtinumas, ateitų išlaisvinimas, aprūpinimas, išgydymas, atstatymas ir taip toliau, ir taip toliau. Ar ne? Ir jūs greičiausiai visi dar vaikystėje girdėjot, būsi negeras, dievulis tave nubaus. Būsi geras, darysi gerai ir dievulis tave mylės. Aš niekada nepamiršiu Dariaus sūnėno, kuris dabar jau labai didelis, bet tada buvo mažas, gal 7 metų irgi ir mama, jis jau lankė bažnyčią sekmadieniais, jis sekmadienį girdėdavo tas istorijas pas vaikučius apie Jėzų, kuris priima ir myli ir kažką jis ten iškreitė eilinį kartą ir mama pasistačius auklę ir sako, kalniau tave,
tavęs Dievas nemylės, jei taip darysi. Ir barė ten jau visais būdais, kad suprastų, ir panaudojo ir šitą, ir jis taip atsisuko, sako, ne, mama, Dievas ir blogus myli. Jis ir blogus myli, ir jis buvo teisus. Ir jis buvo teisus, bet žmogaus seno prigimti, čia nėra tik žydams, čia yra kiekvienam žmogui, yra paliai mūsų seną prigimti, mes kitaip nesuprantam, mūsų logika veda, bū geras ir bus gerai. Aš dabar ne prieš gerus darbus, mes darom juos ir tai yra atomas gai rezultatas, bet ne sąlyga, kad Dievas tave išgelbėtų, kad tu būtum priimtas. Šiandien dienai, kada žmonės klausė, pavyzdžiui, jeigu šiandien paklauši ir padarytumėm kažkokį, kad ir čia, mūsų tarpė, ta prasme, užklausimą, vat jeigu tu šiandien būtų paskutinė diena, vat šiandien tu numirtum ir šiandien stotum Dievo akivaizdon, nes mes visi stosim, Biblija sako, visi, iš to. Ir klausimas būtų toksai, ar tu esi tikras, kad Dievas tave priims? Kad tu būsi ten, kur Dievas, šventas Dievas yra, geras šventas Dievas, bėdėmės ir nuodėmės. Koks atsakymas tavo bus? Man garsiai nesakyk, bet tu savo atsakyk. Tu savo atsakyk. Ir dažną kartą aš paklausdama tokį klausimą galiu išgirsti, nu, greičiausiai taip. Kodėl taip? Nu, aš nesu tokia bloga, kaip ten, pavyzdžiui, mano ten draugė, ten, kur parduoda savo kūną ant gatvės, aš tai kaip ir neblogai, nu, ten iš šona buvau nuėjus kažkur, bet, nu, tai jau nepalyginsi, nu, pagal viską aš ir šiaip banko neapiplėšiau, žmogaus nenužudžiau, stengiuosi daryti gerų dalykų, ta prasme, lankau bažnyčią, kad ir per šventes, Velykas ir Kalėdos visada būnu iš to, ir dar kai kad ir paukoju, ir kaip ir neblogai. Biblija aiškiai sako, atlygis už nuodėmę vieną, yra mirtis. Jeigu tu vieną kartą pavydėjai savo draugiai naujos šukuosenos arba naujų batų, Biblija sako, tu nusidėjai, negeisk artimo turto, tiesiai įsivaizduoji, atlygis už vieną nuodėmę, o koks Dievas žiaurus. Kaip jau dar sako meilė, koks jis žiaurus, jis nežiaurus. Matot, jeigu jis tave įleistų su ta viena nuodėmė į šventą savo buvimą, tas buvimas nebebūtų daugiau šventas. Jis daugiau nebebūtų šventas, vėl pragaras prasidėtų, kaip ir yra žemėj. Ir ne dėl to, kad jis tavęs nemyli ir nepasigailės, kad tu ten truputėlį, ta prasme, kažkur iš šono, nau, viena nuodėmė užnuodėja viską. Bet net jeigu paimčiau tau gėrimą ir įlašinčiau tik vieną lašelį nuodų, juk tu jų negertum, juk tu negertum tos stiklinės daugiau, tu sakytum tik vienas, bet jis mirtinas. Ir lygiai čia taip yra, bet žmogaus supratime, jisai pirmiausiai prieš Dievą, ta prasme, jo senoji prigimtytas troškimas yra ir supratimas, kad aš stengsiuosi, būsiu geras, kažką darysiu, nu stengsiuosi, labai stengsiuosi. Ir tada bus viskas gerai. Taip nėra. Taip nėra. Ir Jėzus prisikėlė ne šeštadienį, ne paskutinę savaitės dieną, kaip rezultatas, lygtais atlygis už kažką žmogui, bet pačią pirmą ir labai anksti, kol dar visi miega ir nieks nesugebėjo dar nieko gero ar blogo padaryti. Jis atsikėlė pirmą savaitės dieną. Atsikėlė nugalėdamas mirtį, nugalėdamas nuodėmę, nugalėdamas prakeiksmą tavo giminės, kuris ėjo iš kartos į kartą, nugalėdamas skurdą, nugalėdamas kaltę, nugalėdamas gėdą, nugalėdamas atmetimą, amžiną pražūtį tavo ir mano. Jis pats viską padarė ant kryžiaus. Ant kryžiaus, kada jisai mirė ant kryžiaus, įvyko mainai. Mainai tai reiškia, tai kas teisė, tai priklausė tau ir man, kaip nuodėmingam žmogui, kuris tikrai ne vieną nuodėmę padarė. Aš nei vieno čia nesurašiau, kuris nusidėjo tik tai vieną kartą. Mes visi nusidėjomės, mes visiškai beviltiškai žlugė, jeigu iki galo matytumėm. Ir Kristus žinojo, kad joks žmogus niekada nebus pajėgus išsiteisinti ir išsigelbėti, nusiplauti save nuo kaltės ir gėdos. Ar bandėt kas nors pats išsilaisvinti nuo kaltės ir gėdos? Ir jeigu bandėt, jūs visi man atsakysit vieną ir tą patį atsakymą. Nepavyko. Nepavyko.
Kuo toliau aš bėgau nuo tos gėdos, tuo jinai greičiau mane pasivijo. Kuo aš stipriau ploviau savo širdį ir savo sąžinę nuo kaltės, tuo baisesnį savo atrodžiau. Ir tiesa yra tokia, kad joks žmogus nepajėgus tų dalykų pakeisti. Mes amžiams buvom užaspauduoti mirčiai. Jėzus iš savo gailestingumo čia aiškiai sako, iš savo malonės, dėl to, kad jis toks yra, jis geras, mylintis tėtis, kuris atsisakė gyventi be tavęs ir manęs. Mes visi nusispjovėm į tą pusę, mes visi nusisukom, kaip žinai, kažkada, kai žiūrėjom ir Kristaus kančia, man atrodo, su vaikai žiūrėjom ir kažkas vienas iš jaunuolių taip piktinosi, kaip jie šitaip galėjo, kokie blogi žmonės, tie, kurie nukryžiavo, kurie šaukė ant kryžiaus jį. Žinot, aš pastačiau save. Ir aš galvoju, kiek kartų aš sekiau ant kryžiaus, kiek kartų man čia šitais laikais, ir jeigu aš būčiau ten, aš nebūčiau pasielgus kitaip, aš nesu ir tu nesi geresnis už tuos, kurie šaukė. Kiek kartų iki Kristaus atėjimo į mano gyvenimą, prisilietimo prie širdies, aš net minties neprisileidau, koks tas Dievas. Jeigu yra tas Dievas, jis neteisingas, nesąžininkas, susižlugęs kažkoks. Nes tas, kas vyksta pasaulyje, man atrodo neteisingai ir viso dėl to kaltas jis. Taip nėra, Biblija sako, aiškiai ne. Bet žinodamas, matydamas mūsų visus tos burnojimus ir spjaudimus į veidą, Dievas vis tiek pasirinko ateiti ir mirti mūsų vietoj. Brangieji, jis vis tiek atėjo. Ir net jeigu tu viena būtum patikėjus Kristaus auka, kaip išgelbėjimu ir atstatymu, Dievas juk žino ateitį. Jis žino, kas pasirinks, kas nepasirinks. Jis būtų vis tiek atėjęs. Jis va taip įvertino tave, tu juk dėl to nieko nepadarėjai. Tai yra pirma diena savaitės, tai yra pirma. Ten jis išteisino žmogų, ten jis atleido visas kaltes, ten jis patraukė gėdą ir kaltę, ten jis nuplovė nemuilu, negeriausia parfumerija iškvėpino savo krauju, savo buvimu, pašlaks ir sako, tu švarus, tu teisus, tau atleido. Ir aš tau dovanoju amžiną gyvenimą, tu niekada dėl to nieko nepadarei ir nepadarysi, tu tam ten nieko pridėti nereikia, aš vis atlikau ant kryžiaus ir aš noriu gyventi su tavim per amžius, rinkis mane. Čia žiūrim toliau, aiškiai rodo, Jėzus visus tuos 3 metus, kada vaikščiojo su mokiniais, jisai darė stebuklus, kur tikrai nesutalpinsi niekur, jie matė, tai yra Dievas. Ir jis pastovi kalbėjo, brangieji, iš tikrųjų mane nukryžiuos, man iš tikrųjų reikės mirti. Ir prisimenat, ir Petras, ir kiti, tu neturi mirti. Tu ką, dabar karalystė atsikurs? Tu būsi karalius, aš būsiu premier, ten kažkoks patarėjas, ar kas nors, ta prasme, karalystę pastatysim čia žemėj, Jeruzalė suklestės, galiausiai kaip pranašystė yra pasakyta. Kur mirti? Apie kokią mirtį? Ir Jėzus atsisako, sako, brangiai, jūs nesuprantat, apie ką kalbat. Jūs ieškot išlaisvinimo, išteisinimo ir laimės šituose pastatuose, šituose drabužiuose, šituose pozicijose, šituose turtuose. Jų nėra, jums reikalinga kai kas daugiau ir brangiau ir tai prieinama tik per mano kraują. Jums reikia priimtinumo, jums reikia meilės. Kodėl jūs ieškot pritarimo visų kitų žmonių? Todėl, kad norit būti priimtini, kodėl jums taip sunku atsispirti žmonių nuomonei? Kodėl kitas iki taip sunku išstovėti ir daryti tai, ką tikit, kad turit padaryti? Kodėl? Todėl, kad laukit priimtinumo, kuris ateina iš žmonių, iš pozicijų, iš turtų, iš kur ten bebūtų. Ir Jėzus sako, ne, aš turiu tikrą atsakymą. Aš turiu tikrą atsakymą ir tai neateis iš išorės. Iš išorės gali atrodyti viskas ne taip, kaip jūs įsivaizduojat, bet aš praliesiu savo kraują, kad galiausiai visas tas atmetimas, ta gėda, ta baimė, ta kaltė, su kuria tu įnimegot ir atsikeli
Ir niekur negali nuo jos pabėgti, dėl to tu svaigalus naudoji, dėl to tu alkoholį, dėl to tu narkotikus naudoji, dėl to tu antidepresantus naudoji, nes ta kaltė ir ta gėda ir ta našta ir neviltis yra stipriau už tave. Tu norėtum užmigti ir atsibusti laisvas ir tu matai, kad tu pats ką bedarytum, negali to numest. Bet Jėzus tai padarė ant kryžiaus. Jis sako, tau žmogau atleista, aš tave rengiu naujų drabužių. Dėl to tu nieko nepadarėjai. Tai yra pirma savaitės diena. Ir mes gyvenam nuo pat pirmos dienos savaitės. Iš pergalės pozicijos girdit, mes neturim ką užsitarnau daugiau, nes viskas jau duota. Mes neturim ką daugiau užsidirb, nes viskas jau padovanota. Aiškiai sako, malonė per tikėjimą. Malonė tai reiškia neuždirbta žmogau. Neuždirbta. Tai ką aš tada, kokia mano dalis? Tiesiog priimk ir likusį gyvenimą, dėkok, dalinkis tuo, ką gavai už dyką, pats, su kitais, viskas, kiek reikia. Viskas, kiek reikia. Tu niekada daugiau nepridėsi nieko prie Evangelijos, kas jau yra įdėta, nes ten viskas atlikta. Ten visais klausimais tavo yra atsakyta ir dėl to nepadarė joks žmogus nieko. Tai padarė vienas Kristus ant kryžiaus, tai padarė tėvas dėl tavęs, tai veikia tame šventoji dvasia, jie paukojo, jis, Jėzus yra tas avinėlis, kuris buvo paukotas už pasaulio nuodėmes, už tavo ir mano nuodėmes. Ir tau tai yra suteikta malonė, per tikėjimą. Tikėjimą tai čia, vat, kada ir skaitom, jis pastoviai kalbėjo, aš prisikelsiu, ne tik numirsiu, aš prisikelsiu, aš ateisiu vėl. Ir aš gyvensiu per amžius ir daugiau mūsų niekada niekas neišskirs. Niekas, niekas. Supranti, nuodėmės jau nebėra, nėra kas skirtų. Aš sujungiu tuos kelius tarp tėvo ir mane, ir tavęs, niekas neišskirs. Aš prisikelsiu, aš ateisiu per amžius liksiu. Ir jis prisikėlė. Ir jis pasirodė ir sako, nueikit, pasakyk, įvyko. Jis sako, jie netikėjo. Jie netikėjo ir tas netikėjo ir tie netikėjo. Ir tada, kai atėjo į tarpą, jis barė, sako, aš gi jums sakiau. Mano klausimas tau ir mano klausimas man. O kaip aš tikiu šiandien? Nes mano dalis tik pasitikėt, kad tai, kas atlikta, iš tikrųjų tai ir yra mano. Viskas. Viskas, ir gali sakyti, tikėjimą Dievas duoda, jis jau davė, sako, visiems davęs tikėjimo saiką, kur mes jį padėsim, ten ir bus. Ten ir bus. Ir čia aiškiai rodo, kad kaip tie žmonės pirmieji ėjo kartu su juo, turėjo iššūkį patikėti, taip mes turim. Taip mes turim, bet mes neturim likti netikintis. Kada mes atsibundam rytą ir kada vėl ta pati kaltė, tas pats, ta pati nevertė, tos pačios baimės bando prisistatyti. Aš gyvenu išlaisvinta ir atstatyta gyvenimą vėl ir vėl ir vėl. Kiekvieną rytą anksti atsibudus, aš dėkoju tau Dieve už išteisinimą, už išlaisvinimą. Ačiū, kad tu nekaltini manęs ir nesmerki. Amen. Kad tu priimi, kad tu priglaudi, kad tu patrauki tą visą kaltę, iš kurios ir kyla po to mano visi pikti darbai, jeigu aš pasilieku toj kaltėjai. Jėzus atliko. Jis atliko pats. Be tavo ir mano įsikišimo. Baigiant ir einant į antrą pusę, ką norėjau pasakyti, aš tiesiog noriu priminti jums tą sūnaus palaidūną istoriją. Pakelkit rankas, kas žinot, sūnaus palaidūną istoriją, žinosi, kiek plačiai. Turėčiau pasakot, aš viso tada nebeskaitysiu didžioji dalis, žinot, Luko Evangelijoje 15 skyriui, jinai aprašyta ta istorija buvo tokia, kad tėvas turėjo du sūnus ir jaunesnysis sūnus, dar tėvui būnant gyvam, paprašė savo dalies ir jis nusprendė, aš eisiu šitų namų, aš nenoriu čia pasilikti, man čia nėra taip jau ir gerai, aš pabandysiu gal gyvenime, pasaulyje yra kažkas tokio, kas padarys mane laimingu. Kaip ir mes susikrovėm daiktus ir išvažiavom į Angliją laimės ieškot. Tokiu buvo? Aš čia. Aš išvažiavau tikrai ne bažnyčios jokios kur. Aš išvažiavau laimės ieškot. Aišku, pinigus išdirb, nes viena iš laimės šaltinių yra pinigai. Ir aš išvažiavau. Ir jis išėjo. Ir jis nusprendė, einu laimės ieškot. Nei kažkur yra, aš ją tikrai rasiu.
jinai yra. Ir jis pabandė, ir sako, jis išėjo tikrai toli, ir jis įsvedimą šalį. Sako, ten palaidai gyveno, viską išvaistė, viską, visą tą palikimą, kurį tėvas davė, jis išvaistė. Ir sako, kaip tyčia toj vietoj badas prasidėjo, nepriteklius. Ir jis atsidūrė greitai tokiai vietoj, ta prasme, kad jisai su keulėmis, reiškia, darbo ieškojo, nerado jokio darbo, reiškia, vienintelis, kurį buvo pasiūlytas darbas, tai keulės ganyti. Ir žydui keulės ganyti, tai yra žemiausia pozicija ir dar atlygis, reiškia, be algos dirbti. Alga būtų tai keulių ėdalą valgyti, net ne maistą žmonių, bet keulių ėdalą, vat jis tokioj vietoj save aptiko. Ir jis valgo tą keulių ėdalą, su keuliam aplinkui, su visa tas marvė aplinkui. Ir valgo vieną dieną, antrą dieną, savaitę vieną, mėnesį vieną, pusmetį. Ir valgo su tom keuliam ir pradeda staiga supras, kažkas čia ne taip. Buvo kas nors tokiai vietoj. Valgai, ten kažką dirbi, darai. Ir tai jau tik kažkas ne taip, čia kažkas iš esmės ne taip. Ir sako, vieną dieną suprato kažką. Jis atsibudo ir suprato, aš su keuliam miegu, su keuliam ėdu, aš, čia mano pasirinkimas, čia aš suradau savo laimę ir jie va šitaip atrodo. Ir brangiai iš išorės, gali tavo ir mano gyvenime neatrodyti taip, kad mes tikrai va su keuliam sėdėm ir neturim ką valgyti, gali ir atrodyti, gal ir ne, bet viduj, savo širdį, jeigu mes pabandom ieškoti laimės tos be Dievo, atsitraukę iš tėvo namų, anksčiau ar vėliau mes aptiksim save va tokioj būklėj. Aš išmėčiau viską, valgo dabar nevalgomus dalykus, tikrai laimės neradau išėjęs nuo tėvo artumo iš Dievo namų. Ir sako, vieną dieną nusprendė, aš neliksiu čia, aš pabandysiu grįžti pas tėvą ir paprašyti malonės. Ir jis prisiminė, o mano tėvas kitoks geras, palygino tą šeimininką, kuriame pas kurį jis buvo, sako, jis toks dosnus, atsimenu, net tarnai ten, jau nekalbam, kad ten vaikai, tarnai geriausius maistus valgo, pasirūpinta tais tarnais, kaip vaikais, ta prasme, tuose namuose, jis prisimenė, kad tavo, jo tėtis, jis nerealiai geras visada būdavo, ir sako, surizikuosiu. Aš žinau, kad nevertas, aš žinau, kad dabar neturėtų manęs tėvas priimti, tikrai žinau, įsitikinę žinau, bet gal apeliuosiu į jo gerumą, gal apeliuosiu į jo gailestingumą, gal jums ir pasigailės, jeigu jūs paleis ten šunis mane suvalgyti, jis vis tiek bus teisus, bet gal aš tiesiog pabandysiu, nes nėra gyvenimo šalia, tėvo namų nėra. Aš pabandysiu sugrįžti. Ir jūs prisimenate tą istoriją, jisai bandė grįžti ir jis grįžo. Ir Biblija sako, iš tolo tėvas pamatė. Aš kada senai šitą skaičiau istoriją, aš man galvoju, Dieve, tai tas tėvas, supranti, prie to langelio ir sėdėjo. Ar kada nors buvo mamos, tėčiai, kurie turi ir didesnius vaikus, ar buvo kada nors tokia istorija, kad jūsų vaikai išėjo ir nebegrįžo dieną arba dvi, jūs nežinojot kur. Jūs greičiausiai, aišku, langas viena vieta, bet telefonas, jis visą laiką bus čia ir jūs lauksite tik vienos žinutės. Ir nesvarbu, kas tuo metu vyksta, nesvarbu, kokie dar reikalai aplinkui vyksta, kokie tarp finansiniai ir kokie be būtų reikalai, tau didesnio reikalo, kaip šitas niekada nebus tavo vaikas dingęs. Tu nežinai, kas su juo vyksta, tu įtari, kad gali būti labai blogai ir tu lauksi vienos žinutės, vienos, nedaugiau vienos, jis gyvas. Bent jau gyvas, su juo viskas gerai, nes tai yra tavo vaikas, tai yra tavo sūnus, tai tavo dukra. Ir jeigu dar sulauksi, kad jis gyvas ir nusprendė grįžti namo, tu tikrai neskaičiuosi, kiek jis išmetė ir išvaistė tavo turto. Tavo bus pilna širdis džiaugsmo, tu apibėgsi visus kaimynus ir visus draugus ir sakysi, įvyko, jisai grįžta. Jinai grįžta, jisai suprato. Suprantat? Ir tėvas laukia kiekvieno sūnaus. Čia mes visi esam jo vaikai. Mes visi esam jo dukros. Ir jis viską atidavė, kad tik tave turėtų. Suprantat?
Jis viską atidavė ir kai jis pamatė tą sūnų grįžtant, sako, jis pirmas išbėgo, jis neleido sūnui eiti daug ilgiau, nes jis žinojo kiekvieną pėdą. Kiekvienas žingsnis dėtas tam sūnui kainuoja be galo daug. Kiekvieną kartą artėjant link durų, tas sūnus žinojo, tėvas, jis dabar kankinasi, jis nežino, kaip dabar sureaguosiu. Ir jis, kad sutrumpintą kančią, jis pats išbėgo. Jis nestovėjo, ta prasme, prie durų. Jis viską numetė ir jis bėgo. Jis bėgo pasitikti sūnaus. Jis atbėgo prie sūnaus ir Biblija sako, jį meiliai karštai apkabino. Žinot, apkabino. Taip apkabino, kaip tik tėvas gali apkabinti sūnų, kurio laukia ir ilgisi, stipriai apkabino. Ir nepaleido tol, kol sūnus galiausiai suprato, mano tėvas yra už mane. Man yra atleista, gėda sunaikinta, mirtis sunaikinta ir dėl to aš nieko nepadariau, aš nusidėjau, aš tik nusidėjau, va tai aš ir padariau. Tam glėby tėvo, sūnus ištirpo, tam glėby tėvo, sūnus pasveiko, tam glėby tėvo, sūnui atsivėrė akis, suprasti, kas vertinga ir kas ne. Bažnyčia, brangieji, Dievas laukia kiekvieno sūnaus ir dukros. Nedrįskit rodyti pirštais vieni į kitus. Mes visi nusidėjom. Mes visi stokom jo šlovės. Nei vienas nevertas, kad čia sėdėtumėt. Nei vienas neusidirbat ir neusidirbsit. Tai yra absoliuti malonės dovana mums. Ir kada tai pradedi suprasto, Dieve, kaip aš galėčiau tave... Iš to pačio jo dovanoto man teisumo padėti tau atsistoti ir apsivilkti jo baltu drabužiu, už kurį tu nieko nemokėjai. Mes skaitom toliau tą istoriją, kad jis apkabino ir sūnus pradėjo kalbėti, aš nevertas ir aišku, ten nebaršte, bet man iš karto toksai vaizdas, kad tėvas čiaupė burną, nesakyk nieko daugiau, tu esi mano sūnas. Tu esi mano sūnus ir tai bus per amžius. Aš tave išsirinkau, ne tu mane. Tu mano sūnus. Ir sako, greitai dabar, greitai, jisai pašaukė tarnai, greitai, atneškit baltą gražų išplautą drabužį, mano drabužį. Nes jis atėjo kaip kiaulės smirdantis. Jis atėjo visapusiškai smirdantis. Jo ir išorė smirdantį, jis buvo purvinas. Ir jis iš karto akimirksiu, greitai neškit mano sūnus, atrodo ne taip, mano sūnui netinka šitas drabužis. Ir jis nesakė, gerai dabar sūnau, atidirbsi šitas 6 dienas, jeigu gerai dirbsi, stengsiesi, būsi geras, tai ir drabužėlį naują duosiu, daras ne iš to. Jis sako, nuplėškit šitą mėšlą nuo jo, apvalykit ir išprauskit ir aprenkit drabužį, kuris pridera jam. Čia mano sūnus. Ir mano drabužis priklauso jam, nes jis mano sūnus. Ar kada nors mąstėjai, ką reiškia būti Dievo vaiku? Ar kada nors įsigilinai? Tu ir aš, mes esam įvaikinti į Dievo tą šeimyną, ar ne? Aš kažkada senai klausiau istoriją tokią, liudijimą žmogaus. Tas žmogus, man atrodo, jis buvo pasaulio čempionas dailiojo čiuožimo, aš tiesiog detalių neprisimenu visų. Bet jis pats buvo nuo pat mažens labai smulkus. Kaip berniukas, ta prasme, labai mažas, labai smulkus, ir vaikai skriausdavo, įbūlindavo mokykloje, ir jisai lygom visokiam sirdavo, tiesiog fiziškai buvo labiau atsilikęs galbūt už kitus. O svarbiausia, ta prasme, jis buvo įvaikintas. Tas berniukas buvo plus dar įvaikintas ir gyveno su tėvais, kurie pasijėmė jį. Ir mokykla irgi sužinojo, kad jis įvaikintas. Ir vietoj to dar, kad prie to smulkumo ir silpnumo prisidėjo tas tu įvaikintas. Ir vaikai ateidavo, sako, ir man sakydavo, tu įvaikintas, you are adopted. Ta prasme, ir sako, man taip širdis skaudėdavo, sako, ir aš nežinau, ką pasakyti. Ir aš vieną dieną, sako, meldžiausi, Dieve, kaip man elgtis. Ir sako, atėjo man tokia mintis. Sekantį kartą, kai atėjo tas vaikas ir sako, tu įvaikintas, tu neturi tėvų, ta prasme, tu įvaikintas. Sako, aš taip atsisukau ir sakau, žinai ką, mano tėvai
Tai mane išsirinko iš visų, visų vaikų. Įsivaizduojama, kiek stovėjo. Jie žiūrėjo, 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 rinko, surinko, sako, o, va šitą pasiimsiu. Jie išsirinko, o tavo tėvai tiesiog priversti buvo tave pasiimti. Supranti, jie net pasirinkimo neturėjo. Ir šitą istoriją kažkada man vėl naujai iškilo, galvoju, Dieve. Dieve, galima pritaikyti, gali nepritaikyti, bet Dieve, jisai žiūrėjo ir sako, na, no, šitą, ir šitą, ir šitą, ir visus aš renkuosi. Aš renkuosi. Čia nebuvo netyčia, nu, gimė tai, kur jau dabar bedėsi, ta prasme. Na, no, aš renkuosi, aš pasiimsiu, ir tai yra mano, čia mano sprendimas. Ir tu ir aš esam tie sūnus, tas dukros. Dievo pasirinkimo. Nes antras, kas įvyko, sako, drabužį pakeiskit, tai teisų, švarų, no, aš daugiau nenoriu, kad jis save matytų kaip iš keulių kilusi, ta prasme, kaip tą nusidėlį, kaltas ir kaltas ir kaltas. Žinote, ta kaltė, kur, žinai, kaltas ir kaltas. Ir aš nekalbu, ta prasme, kai mes padarom kažką blogo, kad sąžinė. Jis liūdėja, bet ne tam, kad mus apkalinė, bet tam, kad mes judėtum švieso ir nepasiliktum kažkokiose blogybėse, jo? Kaip ta kaltė tik tie, kad va, jeigu pastatėjai ranką virš ugnies, tu jauti, kad karšta ir tu ją trauki. Bet jeigu ta kaltė, va, atėjus tokia iš pragaro, kaltas ir kaltas, pasakėjai kaltas, nepasakėjai kaltas, padarėjai kaltas, nu nepadarėjai kaltas, kaltas ir kaltas, jeigu nesijauti kaltas, tai visai kaltas. Ir visada kaltas visais atvejais. Ir Dievas sako, no, no, ne kaip žmogus vertina, bet kaip Dievas vertina, aš vadinsiu. Ir Dievo priimtinumas, Dievo atstatymas yra iš jo malonės ir gailestingumo. Tai drabužis, o batai tai yra įsunystės simbolis, nes vergai batų nenešiojo, tų sandalų nenešiojo, nešiojo tik sūnus, dukterys namuose. Jis sako, tai atneškit batus. Greitai paukit, uždėkit, jis mano sūnus, kad nesusimaišytų kartais. Ir jeigu tu šiandien vis dar vaikštis tokio vergo, tokio be batų, tik tai pasitikrink, ar tu su batais, ar tu, žinau, kad tu su batais, ar tu dvasiai vaikštis su tais batais, ar tu tas sūnus ir tu ta dukra, kur tu žinai, mano tėtis yra karalių karalius ir viešpačių viešpats, Dievas yra mano tėtis. Ir aš šitų batų pats nepadariau. Aš jų neusitarnavau, jis man uždėjo juos. Ir aš esu jo dukra. Suprantat, aš esu karaliaus dukra, aš nevergė, aš nevargšė. Aš nevargšė, aš karaliaus dukra. Ir visa, kas jo yra mano, visa. Ir paskutinis, sako, jis davė uždėkit žiedą. Žiedas tuo metu simbolizavo kaip... žiede buvo štampas, vadink, šeimos. Ir turintis tą žiedą vaikas, jis galėjo atsiskaityti visur, mokėti tiesiog tėvo vardu, reiškia, viskas, kas tėvo yra jo, va su tuo štampu, jis galėjo bet kur eiti, kaip pats tėvas eitų. Ir čia šitoj vietoj atstatyta buvo akimirksnio, anksti rytą. Girdit, kol tas sūnus nespėjo dar nei vieno darbo padaryti, tik tai pasakė, aš nevertas, viskas. Aš nevertas, kad vadinčiausi. Ir buvo užčiaupta burna, aprengta, uždėti batai, atiduotas žiedas. Ir sako, nuo dabar toliau, naudokis tai, kas mano, yra tavo. Tavo sūnau. Tu niekada dėl to nieko nepadarėjai, nepadarysi. Ir čia Biblijoje sako, jūs mano vardu išvarinėsit demonus. Jūs mano vardu dėsit rankas ant ligonių ir jie sveiks. Jūs mano vardu. Jūs mano vardu. Ten, kur eisit ir skelbsite evangeliją. Jūs matysite to ženklus, kaip aš pats vaikščiočiau. Ir dėl to jūs nieko nepadarėt. Todėl, kai eina, sako, per pasaulį, ir skelbit gerąją naujieną. Žmonėms nereikia mūsų dar visų nuopelnų ir taip toliau. Jiems ir nuo savęs sunku, jiems reikia išlaisvinimo. Ir mums jis suteiktas. Ir mes turim kuo dalintis. Amen. Ir pačiai pabaigai pasakysiu. Antras sūnus, kuris gyveno, kartu su tėvu, kuris nebuvo išėjęs. Jisai sako, labai labai supyko po šito įvykio, jisai kaltino tėvą, kaip tu čia, jis toks, anoks, o tu taip jam, o aš čia dirbu, darau viską, tu man nieko.
čia aiškiai buvo parodyta, kad sūnus kitas, jis liko namuose, bet jis niekada nesuprato, kad gyvenimas neteina tik tai iš maisto buvimo, namo gero turėjimo, ir tiesiog šalia vaikštai ten toj bažnyčiai šalia Dievo kažkur, kažkokios veiklos, tarnavimų. Jis taip ir nesuprato, kad vertybė yra giliau. Dievo buvimas čia, atlaidumas, priimtinumas, meilė, vertė tikra žmogaus, ateina tik iš pačio Viešpaties širdies į mūsų širdį. Ir kaip be būtų tavo išorė, kaip jinai be atrodytų, turtinga, nelabai, labai spalvinga, nelabai, koks skirtumas, tu vis tiek gyvas, tvirtas, laisvas, drąsus, laimingas, džiaugsmingas, ramus, saugus, užtikrintas, nu ir kas, kad audros, nu ir kas, neturiu kažkokio, kažkas turi, bet aš turiu viską. Ir to visko nieks iš manęs netims. Amen. Nieks neišplėš manęs iš Dievo rankos, nes aš ir nenusipelniau, kad to rankoj būčiau. Todėl nieks ir neišplėš. Ir tai yra vienintelė vieta, kur aš noriu pasilikti. Nieks neatstos, Dieve. Man tavo aukos, tavo gailestingumo ir gerumo. Amen. Ateikit, muzikantai.